Esi išsiblaškęs ir dažnai pameti brangius daiktus? Nuo šiol tai ne problema. Mes pristatome naują technologiją – mikročipą, kuris padės tau juos surasti. Prakinam dviračių. Nebejaukauk, kelias minutės. Tai gerai. Ačiū Dievui, kad turėjau čipą. Šį mikročipą galime užklijuoti ne tik ant dviračio, bet ir ant kitų daiktų. Raktų pakabuko, telefono, piniginės, svarbių knygų. Jis siūs GPS signalą į tavo telefoną ir tu visada galėsi žinoti, kur šie daiktai yra. Taigi, jeigu atsibodo nervintis dėl paprastų dalykų, įsigyk šį mikročipą ir mes specialią programėlę į tavo telefoną instaliuosime nemokamai.